Ką tik nuskambėjo tautiška giesmė Klaipėdos Švyturio arenoje, kurią atliko karinių jūrų pajėgų orkestras. Ir mes sveikiname su jumis iš įspūdingos krepšinio šventės visą pirmųjų taškų laukusią Švyturio areną. Čia Lonnie Walkeris visiškai pamirštas kampe ir pirmieji Lonnie Walkerio taškai lieka prie Zeino Watermano, o dešimtas buvo prieš Brady Manicką. Per Manicko rankas, trys atsakomieji taškai. Kito nuotolio čia Žalgiris to neleidžia daryti, aktyvios rankos pagalbos iš kelių žaidėjų ir perintis kamuolys, kuris suteikia du taškus. O čia dešimtas buvo, tiek Eurolygoje, tiek Betsy Talker yra apie 60-70%, tai daug yra lengvų taškų. O čia Laurynas Birutis. Kalbant apie lengvus taškus. Nardo varžovo aikštės pusėje su kamuoliu, surando Butkevičių ir Arnas Butkevičius. Ten po Žalgirio dešimties netaiklių metimų jie net septynis kartus turėjo antrąjį šansą. Gražus Janavičiaus perdavimas Agravaniui. Žaibiškai jie susirinko keturias pirmajame kelinuke, bet Neptūnas viso metė tik tris baudas, o Arnas Baručka kelia kumščius į traumos. Mičelas iš toli. Metas Mičelas. Batai. Sugebėjimų vaizdą aikštėje. Dar vienas puolime atkovotas kamuolys. Ir dar vienas Lonnie Walkerio tritaškis. Dabar jau Lukas Lekavičius su kamuoliu. Metas Mičelas ieško Brazdeikio po krepšiu. Puikus Mičelo perdavimas. Lieka jau vos tik 4 sekundės. Dešimtas buvo prieš Butkevičių. Prieš metą Mičelo dar vienas super sudėtingas metimas netaiklus. Watermanas. Ir galiausiai trečiu. Na, mėgina užvesti šeimininkų komandą. Watermanas prieš Ulanovą ir pralaužė atr Ulanovo gynybą. Vyksta. Francisco į kraštą Gedraičio iš kito kampo, kitas ir rezultatas. Nepavyksta sukurti galimybės dešimtų būjų, kuris klysta dar kartą. Sirvytis greitame puolime. Šitų taškus. Mokinis iki galo. Ir vėl lygiai kino metimas. Žalgiris greitame puolime, Lukas Lekavičius suranda Brady Manicką ir Brady Manickas šį vakarą tritaškį didino. Janavičius su Girdžiūnu, Watermanu gailiumi ir Matu Repšiu. Metimas Mičelas atkovojęs kamuolį, vėl veržiasi iki galo ir verčia dar du taškus. Jis turi naują didžiausią persvarą šį vakarą. Ir dar pusė ketvirtojo kelinuko Mindaugo Girdžiūno. Dvitaškis supratė. Matas Repšys gauna daugiau žaidimo laiko minučių. Ir tuo pačiu gauna ir pamokų. Pralaimėjimas Miunchene, manau, irgi Neptūnui neįnauda buvo. Matas Repšys. Sveiga tai. Žiausiai sakyti, metamas į kovą, bet kova tą pavadinti jau sudėtinga. Jo šansas ir Kristupo Leščiausko tritaškis. Radvilas Kinidžys dar metą paskutinę sekundę. Metimas netaiklus ir čia matome komandos vyriausiai treneriai sveikina vienas kitą. Kauno Žalgiris Klaipėdoje iškovoja spūdingą pergalę 97-70.